Rimtai? Nu. Na, išmetė, ateina. Ateina, ar ne? Nusitėsiu, bet nežinau, ar ateina. Nežinau, aš aptieslau. Aš ginu. Paimu deimantą. Baisiai sumu. Ne, Marik pyko. Reina raudonas. Paims. Blin, iškritau, nes auto jumpas pajungtas. Nu, išmetė, aš irgi išmečiau. Viskas. O, čia tavo toks gražus. Tipo ant Islando. Toks gėjus paukštis. Para. Nu, tipo ant Islando. Viršus, gėjus paukštis. Fenčypas. Padėk! Už galas. Pimpalą daryk, pimpalą. Pimpalą pastatom. O, pasičiu. Pala, keistai skamba. Kas čia buvo gratai? Arba kai silpnas graštas, kai žinai, jau pavargis. O, susilpnas graštas, aš nesu silpna. Ginti, saugoti, padėti, pisti galvą ir pabėgti. Čere! Nenukirdau! Aš basis, ponis, aš basis. Davai! Je, propisam lovą! Ne. Jis mirs. Paimu. Yes! Nice! Aš neklausiu šio buvo. Jau, neklausiu. Pytaras nafui! Kas čia mirs? Ne. Aš jau leis, man su langšanam. Opa, nepataikiau. Mirsiu! Jis krido kai ananasas. Jis toks miręs, yes, easy. Plojimai gratis viską padarė ir visą. Aš jokauju.